Šiaip tais man jau dėjo iki galvos mano, kad visada versle bus sunkios dienos ir kada jau atrodo, kad nieks neišeis. Aš suprantu, kad visada kažkada kažkas atsitiks geresnio. O kitas dalykas, aš nuo mažens aplinkui mane visada vyraudavo fabrikų savininkai ir aplamai man selė varvėdavo nuėjus pamatyti, kad kažkokie produktai, kur iš tiesų jie gimsta. Kai suprantu, kad iš tiesų aš čia galiu būti ir mane to motyvacija tiesiog pušina toliau. O kitas dalykas, tai aš manyčiau pats verslas ir pati verslo komanda ir viens kitą pušinam per sunkias dienas. Už mane niekas nepadarys. Ir tokios nuvalkėtos frazės, kaip gyvenimas yra tik vienas ir sėkmė lydi drąsius, reikia tiesiog bandyti. O pasiduoti visada lengva. Jo, šitas geras klausimas patinka, aš turbūt jau per tuos kelis metus, kiek esu šitą daręs, tai pasidaviau turbūt milijoną kartų, taip pat milijoną kartų pagalvojau, kad čia bus geriausias dalykas, kurį mes darom. Tai du dalykai, aš labai jaučiu didelę atsakomybę už komandą, aš dėl jų stengiuosi, aš noriu, kad tai, ką žadėjau, ką mes kalbėjom, kad tai pasisektų. O kitas dalykas, aš tiesiog nenoriu paskui gailėtis, nes geriau gailėtis, kad pabandai ir nepavyko, negu gailėtis, kad nepabandai. Tai daugiau niekas manęs ir neveda, tik tai šie dalykai.